Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Karalius Mindaugo taurės savaitgalis praūžė, džiaugiuosi savo prognozę snaiperio konkurse ypatingai, kadangi pirmas tris vietas užėmė būtent tie žaidėjai, kuriuos ir prognozavau, bet dabar jau reikia koncentruotis kitiems dalykams. Šią savaitę pertrauką Eurolygoje tęsiasi rinktinių savaitę. Aš basketinių žurnalistas ir GAU3 sport komentatorius Jonas Lekšas nusprendžiau, kad neanalizuosiu, kas vyks per rinktinių langą, o daugiau pažiūrėsiu tai, kas mūsų laukia likusi Eurolygos sezoną. Komandoms lieka sužaisti po 8 rungtynės finalinę stadiją, tad šiandien paprognozuosiu, kaip išsidėstys galutinė rikiuotė po reguliariojo sezono top 10 komandų. Ir pirmą vietą aš skiriu Madrido Real ir čia nieko nenustebinu. Jie turi 4 pergalių pranašumą prieš antrąją poziciją, tad vienintelis klausimas, kada jie užsitikrins tą pirmą poziciją. Manau, kad likus kokiems 4 turams jau turėtų jie būti ramus dėl pirmos vietos. Antrąją vietą skiriu Monako komandai, kiek netikėtai, kadangi dabar šiuo metu yra Barcelona antroje pozicijoje, bet Monako laukia labai lengvas tvarkaraštis, tikras saldainis, namie laukia 5 rungtynės, išvykos taip pat nebus tokios nepatogios. Jordanas Lloydas atrodo įsižaidė, Mike'as Jamesas šį sezoną yra MVP, tad prognozuoju labai stipriai jiems reguliario sezono pabaigą. Einame prie 3-4 pozicijos, tad 3 vietą skiriu Barcelonai. Jų tvarkaraštis tikrai sudėtingas, atrodo liko 5 išvykos, bet didžiausia intriga vis tiek išlieka Ricky Rubio sugrįžimas, kuris turėtų žaisti iš karto pirmosiose rungtynėse prieš Monako po pertraukos. Bus labai įdomu, kaip jis atrodys po tiek laiko nežaidimo, kaip atrodys Europai, ir manau, kad Barsa jau susikrovė didelį pranašumą, kad iškovotų tą namų pranašumą, ar tu lieki ar antras, ar trečias, ar ketvirtas, didelės svarbos nelabai ir yra. Na, o 4 pozicija, garantuojančia dar namų pranašumą atkrintamosiose, skiriu Atėnų Panathinaikos. Jų tvarkarstis nėra lengvas, pralaimėjimas buvo patirtas ir Graikijos taurės finale, tai kažkiek turėtų pažeisti jų ambicijas, bet žiūrint į visą jų sezono paveikslą, tai yra stabili komanda, kuri turėtų išsaugoti savo pozicijas ir iškovoti 4 vietą. 5-6 pozicijos vietos, kurios dar garantuoja tiesioginį kelialapį atkrintamąsias, tai irgi labai svarbi kova yra dėl jų. Ir 5 vietoje matau Šarūną Jasikevičius, treniruojamą Stambulo Fenerbahçe, iškovota Turkijos taurė, įspūdingų užtikrintų stiliumi įveiktas Stambulo Anadolu Efes. Atrodo, kad Šaro auklėtiniai jau vis supranta geriau, ko iš jų nori specialistas iš Lietuvos. Visada Šaro komandos antroje sezono stadijoje dažniausiai žaidžia geriau. Taip, su Barcelona buvo tas etapas, kuomet strigo finalo ketvertuose, bet apskritai finalinėje reguliario sezono stadijoje jo komandos yra labai solidžios. Bet manau, kad buvo išvaistyta pernelyg daug su Dimitriju Tudžiu, kad iškovotų Fenerbahçe namų pranašumą jau atkrintamosiose, ir to neužteks, kad ir kaip jau užbaigtų šį sezoną Stambulo Fenerbahçe, kad žaistų atkrintamasias pirmiausia namuose. Prognozuoju jiems 5 vietą, bet tai tikrai ne ką prasčiau. Mūsų lauktų ketvirtfinalis tokiu atveju Šarūnas Jasikevičius prieš Erginą Tamaną, ir tai tikrai nebūtų mažiau nuobodu, nei kad matytume ketvirtfinalį tarp Atėnų Panathinaikos ir prie Olympiakos. Būtent prie Olympiakos skiriu 6 vietą. Jie laimėjo taurę, Mustafa Falas sugrįžo įspūdingai po traumos, iškovojo taurės MVP apdovanojimą, Mozesas Raitas taip pat žaidžia taip stabiliai, kad Nikola Milutinovo trauma net neatrodo tokia svarbi, Tomasas Vokapas irgi atrodo žaidžia vis stabiliau. Sezonas labai banguojantis prie Olympiakos, bet bent jau prieš jo pertrauką pradėjo solidumą demonstruoti Eurolygos vicečempionai, tad manau, jie galingai finišuos finalinėje stadijoje ir iškovos tiesioginį biletą į atkrintamąsias. Sezono Eurolyga tokia atkakli, kad vietos gali labai skirtis minimaliai, ir 7-8 pozicija pas mane įsidėlioja taip. 7 vietą skiriu Tel Avivo Makabiui. Super lengvas tvarkaraštis, manyčiau, kad gal net lengviausias tarp visų Eurolygos komandų, daug namų rungtynių, taip pat ir tos išvykos netokios ir sunkios. Paliekama tikimybė, kad viskas gali grįžti šį sezoną į Menorą Miftachi areną, kur Tel Avivo Makabis galime prisiminti, kaip atrodė pernai, tai iš viso būtų didelis postumis jiems. Kaip be būtų, nemažai Makabi prarado iki pertraukos Eurolygoje, turės dabar gerą šansą viską susigražinti. Veidas Boldvinas pastarojame metu žaidžia kaip MVP, Lorenzo Braunas turėjo susitvarkyti savo sveikatos problemas per pertrauką, Džošas Nybų irgi žaidžia karjeros sezoną, ir manau, šita trijulė turėtų užimti 7 vietą ir per įkrintamąsias vėliau šokti ir į atkrintamąsias. 8 vietoje regiu Bolonijos Virtus, neįtikėtina sezono startas, Luka Banki magija, senukų fantastiniai pasirodymai, bet man atrodo, kad taip pat truputį išblėsta, kad Virtus kreivė krenta staigiai, žemyn parodė ir Italijos taurė, kur pralaimėta dar ketvirtfinalyje Reggianos komandai.
Man atrodo, kad Virtus viršijo visų lūkesčių sezono startį ir būtent tai jiems leis iššokti dar į krintamųjų traukinį, nors pagal tai, kaip jie žaidžia pastaruoju metu, kaip jie atrodo antrajame reguliariu sezono rate, tai netrodo atkrintamųjų komanda. Manau, kad iškovos jie dar kelias pergalės, kas leis jiems užimti vietą garantuojančią įkrintamosiose, bet labai abejoju, kad juos matysime galiausiai atkrintamosiose. Na ir galiausiai paskutinės dvi pozicijos, kurios leis komandoms patekti į Eurolygos įkrintamąsias naujovę, kurie pristatė Eurolygą nuo šio sezono starto, tai yra labai gerai, matant visą konkurenciją. Ir devintoje pozicijoje matau komandą, kuri šiuo metu yra už įkrintamųjų zonos, Belgrado Partizanas. Želko Bradovičius keščia rankomis pralaimėtą Serbijos turė, treneris savo, kad kartais neberandu būdų, kaip prikelti šitą komandą, kaip ją motyvuoti, bet tai yra specialistas aukščiausios klasės, kuris visą savo ilgą karjerą dažniausiai rasdavo būdų, kaip pažadinti savo komandas ir būtent finalinėje stadijoje reikės. Želko magijos, Partizanas ant popieriaus atrodo gerai sudėliota komanda, kartais trūksta galbūt tarp žaidėjų chemijos, trūksta ir geresnės Kevino Panterio stabilesnės formos, tad labai laukia įdomi finalinė stadija, bet tvarkarštis ganėtinai palankus pakilti į viršų ir būtent jiems ir prognozuoju devintąją vietą ir per įkrintamąsias, manau, kad Partizanas galiausiai pateks ir į Eurolygos atkrintamąsias, na, o paskutinė vieta, dešimtąją įkrintamosiose skiriu Vitorijos Baskonija. Baskai žaidžia gerai, netrodo, kad jie ruošiasi sustoti. Tadas Dekerskis irgi turėjo laiko dabar išsigydyti traumas. Buvo ir palisėta per taurių varžybas, kadangi Baskai nepateko į Ispanijos karaliaus taurę. Vis dėlto pastaraisiais metais Eurolygoje Baskonija visą laiką žengė ties šitą ribą ir nepatekdavo visi atkrintamąsias, tad gali šiemet būti dėkingi Eurolygai, kad pradėjo įkrintamųjų formatą ir manau, kad būtent tai ir leis jiems iššokti į tą traukinį ir pratesti savo sezoną, nors paskutinės aštuonios rungtynės laukia labai sudėtingas, visas tvarkaraštis atrodo nedėkingas Baskams, bet manau, kad dabartinė jų pozicija leis jiems galiausiai užimti dešimtąją vietą. Ir ką, išvardėjau 10 komandų ir klausite, kur bus Kauno Žalgiris, deja, bet Kauno Žalgiris pernelyg daug išvaistė pirmajame reguliario sezono rate. Likusios 8 rungtynės tikrai dar teikia viltį Kauno Žalgirio fanams, kad galima sukurti tikrą stebuklą, kadangi Andrėja Trikieri Kajauna labai galingai finišavo prieš pertrauką, bet kaip jau sakiau praeitą kartą, kad ta pertrauka labai nelaiku Žalgiriui, juolab, kad ir 8 likusios rungtynės netrodo, kad bus labai lengvas, tvarkaraštis sudėtingas, nepaisant to, kad paskutinis sezono mačas bus prieš Madrido Realą namie, karališkajam klubui tikrai tos rungtynės jau nieko nelems, bet Žalgiriui iš paskutinių 8 rungtynių reikia laimėti bent 6 kartus, kad tikėtis vietos 10. Mano nuomonė, Žalgiris per likusią Eurolygos sezoną iškovos 4-5 pergalės ir Eurolygos reguliariame sezone užims garbingą 12-13 vietą. Štai tokia šiandien speciali laida skirta Eurolygai. Dabar belieka tik tais prakentėti mums rinktinių langą ir sulaukti finalinės Eurolygos stadijos, kuri laukia labai intriguojanti, tad kenčiam ir laukiam Eurolygos. Iki!